Na tai va, sugrįžo. Na tai va, su jumis ir vėl aš Enrikiuks Gaming ir šiandien vėl sugrįžtame į Ark Survival Evolve. Kaipgi nekeista. Ir šiandieną mes ir toliau žaisime. Žaisime ir dar žaisime. Kas labai bus nuobodu, gal neprisijaukinsiu kokią nors draugelę. Ei, ką aš čia darau? Pirmas video nežinau, kokios ten ilgumo buvo, bet šitą, man atrodo, darysim ilgoką. Taip, jums nepasigirdo. Aš sakiau, kad šitą darysime ilgoką. Nežinau, kokio jis bus ilgumo, bet, sakykime, bus ilgus. Reikės prisimedžioti daug gyvūnų ir pamėginsiu prisijaukinti kokį nors mažą gyvūnėlį. Aišku, ne taip tą, kur vaikštų, bet ką nors. Nu, blemba, ką nors panašaus. Dvi ietis tą galime pasigaminti, nejuokauk. Blemba, čia juk suėjo, nesuėjo. Gerai, campfire turim 14 mesų netgi. What's reuse item? Bėgam čia labiau, aš jau žinau, kur mes gyvensim. Čia štai čia mėginsime kur nors pasistatyti bazikę. Tai nežinau, ar pati geriausia vieta, bet gražu labai. Ir tos ir grįšime. Ne tai va, sugrįžome. Ir jo. Tai va, dabar mėginsime gauti kuo daugiau medžio. Kažkur čia buvo tas strypas, va. Kai gausime daug medžio, daug fiberį ir daug visko kitko, statysimės bazę. Jeigu čia girdite pašalinius garsus, nekreipkite dėmesio, mano sesė dainuoja. Na tai va, kai prisikirsime daug medžio, sugrįšime. Nepatikės, ką mes pasidarėm. Ką aš padariau? Aš pasikėliau levelį ir išmokau tokį naują dalyką. Iš medienos daroma, bet jis labai sunkiai daromas. Ir tai yra medinis tas pagrindas, kad būtų stipresnis. Ir dar išmokau šitą padaryti. Tai taip. Dar medienos dar vienam tokiam pakankamai neturiu. Gausim, sakykim. Ar gausim iš tikrųjų, tai aišku. Bet negreit pasistatysim tą medinę visą chatą. Nes tai yra labai sunkus procesas. Nebent turint metalinę tą metalinę kirvę. O aš tai neturiu.
Tai va. Lauksim, kol gausim metalinį pikeksą ir tada būsim stiprus, kaip niekada. Galim vėžliai užmušti. Nes dabar esam tai pakankamai stiprus vėžliui. Gerai. Aš turiu per daug viskų. Ok, fiber reikia. Greičio reikia. Čia galėtume nubėgti tą baltą paimti, bet jis dar tikrai leidžiasi ir pažiūrėjai toli. Buvo parašiau, aš to nieko neišmeta, kad rašau. Kraftitam. Wooden shit. Okay. Čia, žinot, jeigu pultų mane tai reksas, rimtai nešiau tokią trobikę. Jeigu turėčiau šiaudų tą trobikę, tai galėčiau po foundationais paliesti ir tai mane kas nors puola ten atsiguliu, palendu ir laukiu, kol tiesiog nugriaus. O protingiausiai yra susimesti greitai tarkis ir bėgi tiesiog nuo trobos. Taip. Pagal mane taip lengviausia. O kaip jūs norite, taip ir darote. Aš tai jam nieko negaliu pasakyti, ką jam daryti, tik šitą manęs. Aš bijau talis. Gerai, ką prie manęs nesibaigiantis miškai, kuriuos aš naudoju. Medžiai nesibaigiantis prie manęs, va kas gerai yra. Ai, dar jeigu kas nežinojot, jeigu kas dar žaidžia, to galima žemėlapį su M raide atidaryti. Ir kažkaip žinau, galima nusistatyti, bet aš nelabai moku. Tai va. Kažin, kur aš esu. Ne. Įdomu, kažin. Įdomu būtų šiaip sužinoti, kur aš esu, bet nemoku pasidaryti. Taip. Na tai va, sugrįžome ir čia ką tik aš užmušiau tokį mažyliuką gyvūną, kuris gali padaryti dilophosaurus, jeigu žinot, kuris gali padaryti taip, kad tu nematytum nieko. Bet nefilmavau, gaila, buvau sustabdęs
medį kirtaus. Va. Nusprendžiau bazą daryti 3 ant 3. Jo. Tai būtų 9 blokų, bet vidurinis bus 4. Tipo toks kaip ir koridoriukas. Jom. Gerai, dabar prisirinkti fiberą reikia ir bus viskas čiki. Atve ten matote tokį mažiuką. Gal nelabai tas mato, bet ten tik mažiukas dilopazauras yra. Ir jis padaro, kad tu nematytum tiesiog nieko. O maga, kaip nervuoja, taip lėtai eiti. Oi, tu sau, du akmenis paėmiau, iš nebepaimu. Reikia viską dabar suėsti. Šitą man vietą kažkur matyta. Aš čia šiaip ne pirmą kartą žaidžiu ir aš niekaip neatsinaujinu mapą, tai tiesiog man viskas čia matyta ir viskas man čia yra žinoma. Ir va kaip matome, reikia statyti į šitą puselę. Oh my god. Nes ten tą neišeina. Čia, aišku, nebus mano vienintelis miegmaišis. Pasidarysiu galvot antrą namuką tokį, iš šiaudų tik tai ten jau bus. Tai va. Ne, dink. Palauk, jeigu taip pasijungi, ne. Bet jeigu taip kažkaip pasijungi. Čia rašau kažkaip. O kiek dienų jau žaidžiate? 128 dienas aš jau ją žaidžiu. Šiaip tai nuo dabartinio įsijungimo tai jau 17 minučių žaidžiu. Celsius rašo, kiek yra 18. Spawn walls zone 1 west the footspell. Kalbėti išmokom. Ir nieks to nepaneigs. Fiberio reikia ir medienos reikia, man viską reikia. Ir levelio reikia man dar. Ir bėgam medžio kirstis. Jo, jeigu kartais taip tyliu, tai
Nepykit, nėra tiesiog ką pasakyti, arba susikaupiu labai. Medį kirsdamas, kad niekas neužpultų, arba jeigu užpultų, kad bėgti reikėtų, ir jeigu bėgti reikėtų tada. Bet greit medis kertasi šiaip. Nieko negaliu sakyti. O magau iškrešinu biškį. Bėgu vėl privalus. O šis vežlys pasistrigęs. Bauja. Galim jį užmušti dabar. Galbūt tik tai svarbu apkirsti medžius dabar. Pagaminsim. Kai yra šitokį dalyką ir gamindamiesi pridaušim šitą. Opa. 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 Ir dabar galim jau tiesiog daužyti. Čakšt, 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 čakšt. Čakšt, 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 čakšt. Va, nužudžiau. Dabar galim susirinkti jėtą savo. Ne. Užmušiau dabar. Iškirsim išvaizdą, kad netrukdytų man čia vaikščioti. Ir kraujo, kad nebūtų. Ir toliau kirsime medį. Nes man tikrai labai reikia. Ir dar aš nesu sieną išmokęs. Aš dabar galėčiau pažiūrėti, kiek aš taškų turiu. Vėl iškrešinam. Jau čia turėčiau ten apie 10 kažkur. Dieną gra. Ai, rimtai, man reikia pirmą šitą padaryti. Tada aišku, kad į helfą 9 turiu. Siena reikalauja 7, lova 8. Wooden wool. Ai, jau šitai išmoksiu. Ištaupysiu svolai. Nors ne. Palauko, pažiūrim. Baldo negalim, ne. Kartą. Gerai, išmoksim šitą. Ir toliau kertam medį. Ir toj pažiūrėsim, kiek siena reikalaus medžio. Tikrai neturėtų reikalauti 80 medžio. Nes tiek reikalauja foundationas. $40. Pusę. Nes siena kainuoja 40, o tas ten kainuoja pagrindas 80. Aš nieko neišmesiu, aš tiesiog 100 tų medžių.
Be reikalo aš tą sieną išmokau. Reikėjo jau geriau išmokti čestą. Nors man sunku pasidaro tik tai tada, kai aš jau turiu tiek, kiek reikia medžio šitam dalykui. Netgi negaliu pasakyti, rašo tipo inventory is too heavy to jump. Kodėl aš jam paspaudžiau, man nereikia, man reikia šitą dalyką susikraftinti. Ir bėgu vėl, privalau suspėt, kol manęs lietus dar nepasivijo, bet jau pasivijo. Ne, šitą paspaudžiau. Kur man... Ai va. Use item, tada pastatome. Čia jums pamokėlė vaikai, kaip realybėje statytis namų. Aš irgi realybėje nesu namų statęs. Bet matau, dabar jau statau realybėje namų. Jau tu pažiūrim, ant kelių reikia turėti XP, kad turim, man atrodo, 20 levelio būti. Ir... Čia atnaujinimas. Bos? Nesu tokio dar dalyko matęs. What? Juk šitas tik tai 20 levelio tą galėdavo. Kas tau blogai? Šitą 20. What? Iš kur? Čia tipo atnaujinimas. Nes aš čia daug daiktų nematęs kaip ir. Žinau, degalų atsirado. Na šito aš irgi nematęs šūdą. Na jo, sakykime, atsirado, nes turėjau gerą dalyką ir degalų nebuvo. Irgi buvo geras dalykas ten. Pasigaminau tokį dalyką. Reikėjo jam degalų, bet neturėjau aš degalų. Dar 3 kart 8, 240 medienos reikia ir turėsiu jau 3 ant 3 chatą. O iš tikrųjų tai reikia 320 medienos ir tada jau turėsiu visą chatą baigęs. Aš taip prisikirsiu pilną inventorių jau. Bet tai vat. O kad šitą setą gavau, tai labai gerai. Oh my god.
Čia 0, čia 1. Šitą galim nemesti, vis tiek nieko man neužima vietos, tai. Galėtume šiaip prisijaukinti kanalais. O jeigu jums tamsu labai, tai aš taip galiu padaryti, bet aš nežinau. Man tai tamsuoka, bet nelabai, o jums tai turbūt dar tamsu. Oh my god! Ne mepo, debilas. Padūst galėjau. Gerai, einam susikraftinti. Ne, negalim. Bet man reikės to akmenų šiaip tai. Vėliau. Biški taip tyliu kartais, nes tiesiog šiaip sau. Biški nuobodu. Betgi reikia, dėl jūsų aš čia darau. Čia taip patas 9. Ir aš nežinau, kur aš jį numečiau, nes nebeprisimenu. Aš esu rakau kraftinusi. Beikime, lygime prisirinkti šito dalyko. Ir jeigu girdite jūs pašalinius garsus, tai labai nepykite. Jo, nepykite. Tiek to galiu pasakyti. Ir varysim turbūt antai tą dalyką atsidaryti. Žiūrėk, kas šiandien gera. Kaip pastatysiu biškį chatos. Aloha, chata. Dabar medžių neužtenka. Čia galvoju, aš turiu užtektinai to medžių. O ne, pasirodo. Šito galim prisirinkti bėgdama dar. Aš žinau, kaip galim rinkti tiesiog bėgi pro augalus ir... Magai, jeigu bus toks dalykas kaip narkotikai ten, tai bus labai gerai. Nes kai užmigdai gyvūną, tiesiog su tais narkotikais yra daug lengviau negu su narkoberiais. Nes narkotikai juos dar labiau apsvaigina ir jie tiesiog neatsikelia. O narkoberiais tai labai daug tada jų reikės. Ir maža tikimybė bus, kad prisijaukinti. Oh my god, viską jėmu. Ypač fiberį. Aloha. Būdo dar. Yummy.
Ir kas čia prie manęs toks aikšta? PM6 turi. Nu, bet su šituo medžiu tai bus problemų. Pasistatyti visko. Aš galėčiau šiek taip padaryti, bet yra toksai būgas, kad neveikia taip padarai torčius. O taip prie medžio nusimeti ir kerti, kad jums šviesiau būtų. Aučiu. Prisimušiau, prisiplojau prie žemės. Negerai, negerai. Jau primityv stone hatchet, jis taip ir. Čia yra neprimityvus. Jeigu čia būtų primityvas, jis nieko nepasidarytum su tokiu. Netgi medžių nenukirstum. O va, žiūrėk, kaip aš kertu tą medį, einas, kaip reikals eina. Nieks netrukdo, kiaurai eina viską. Galiu parodyti, kokios buvo maksimalaus levelio. Nelabai prisimenu, bet aš prisiminsiu iš to, kad pamatysit. Nu va, į apačią dabar, į pačią apačią. Aš buvau 65 levelio, bet truko 70. Būčiau su game galės. Gerai laikai tada buvo. Kai varinėjai, pamiškus, nieks nerūpėjo. O dabar jau žinau, kaip žaisti. Tai dabar... Tai jau... Biškai nuobodu. Taip, kai nežinojau, dar channelą netgi neturėjau, kai nežinojau, ką čia daryti. Varinėjau po miškus. Mirinėjau. Buvo toks momentas, kad kai netgi nebenorėjau žaisti. Nes labai daug hatų turėjau, virš 10 hatų ir visas pamečiau. Po to dar vieną atradau, dvi atradau, bet jomis jau nebesinaudoju. Nes buvau pasidaręs vieną pagrindinį iš medžių. Tada pasidariau antrą pagrindinę kalnų. Nu, ne pagrindinę, bet irgi tokią gerą kalnuose. Ir turėjau tada netgi skraidantį paukštį, tai palei tarptų dviejų pagrindinių skraidydavo ir gerai buvo. Nieks nerūpėdavo. Ką gali daryti, ko negali. Dabar jau žinau, kad čia reikia daryti ir ką nereikia daryti. Ką naudinga daryti ir ką nenaudinga. Tai va, dar dviejų šitų trūksta ir viskas bus. Tai jaučiu sugrįšim, kai bus diena ir medžių pasikirsiu tiesiog. Tai va, laukite. Gerai, jau grįžome. Sakiau, kad kai diena ateis, bet nesulaukiu dienos, dar pasikėliau vienu leveliu. Štai va, baigiau hatos kontūrus. Tokio bus. Ir jau, kaip ir eisim vėl medį kirsti. Čia. Reikia tempti. O bože, kiek pas jūsų doliukių. Tempkis greičiau, tempkis greičiau, tempkis greičiau.
Temks greičiau. Šitą nedėk. Cause like no.